Važiuojam. Važiuojam. Valdas Rakutis. Sveikas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Šiandien tema yra tvanas. Tvanas, nes gėjų žvaldė. Ne, jau kaujama. 17 amžius. Baisus laikai. Baisus laikai. Patys baisiausiai Lietuvos istorijai, lyginant su visom nelaimė. Ir mūsų 20 amžiaus nelaimė. Baisiau nėra buvę, todėl kad užlūžo mūsų valstybė. Palūžo kažkokia jėga gale. Aš sakau, ta 1648 metai yra esminė data Lietuvos istorijai. Iki to laiko viskas buvo kaip ir, nu, tai daug maž, su visokiom nelaimėm, su nesėkmėm, su pralaimėjimais, su teritorijų praradimais, bet vėl laimėjimais, reiškia, o tada kažkas tokiai vyksta ir jau mes taip iki galo neatsigaunam, nors atrodo, kad dar kažkaip iš inercijos, bet iš tikrųjų jau tos jėgos tokios nėra ir mes jau tiesą sakant tampam labiau objektas negu subjektas. Dėl to labai svarbu apie tai kalbėti. Išsiaiškint priežastis, išsiaiškint, kas ten vyko, o vyko labai sudėtingi dalykai. Nes mes kažkaip, nu, linkę ten sakykime, Lietuva kariauja su Švedija, arba Lenkija kariauja su turkais kažkokiais, ne, tai toks aiškumas yra. O čia, reiškiasi, tų veikiančių jėgų labai daug, įsitraukia didžiosios valstybės, ten kažkas vyksta jūroje, ten didžiulė teritorija, ten tie karai, tas karas, antrasis šiaurės karas, tai pavadinimų tarp kitko labai daug yra šitiem dalykam. Mm. Bet toks tradicinis, tai yra tvano laikotarpis, ir jisai tas skiriamas į tą Maskvos tvaną ir Švedų tvaną. Tai yra du karai, jie irgi tarpusavį turi tam tikrą ryšį, bet jie kaip ir atskiri. Nu ir žinoma, kazokų klausimas. Tai mes apie kazokus esam kažkada šnekėję, bet mes gal taip nesuprantam, kas atsitinka būtent tais 1648-54 metais. Reikalas tas, kad šiaip jau tas laikotarpis tarp 34 ir 48, tie 14 metų buvo vieni geriausių metų 17 amžiui. Mhm. Kadangi karo nebuvo, nors turėjom puikų valdovą skirtą karui, bet jo visi bandymai įsivelti karus nepasisekė, Seimas manė kitaip. Na ir kaip tik tais metais, 48 metais, Vladislovas Vaza miršta ir kaip tik tie karai prasideda. Tokia likimo ironija. O jo brolis Jonas Kazimieras Vazais, jis žmogus neįtinkamas tą rolį buvo, nei jisai galvojo, kad jis taps to valdovu. Jis neturėjo netokios minties. Jis buvo ten kažkelintas vaikas, aiškiai, viskas. Na ir charakteris jo tikrai nebuvo toks sakykime, tinkamas kaip Vladislovo Vazas, kuris tiesiog sutvertas valdovu buvo ir jį ten visi pripažino ir gerbė. O jisai buvo toks nenuspėjamas, įtakojamas, reiškia, bet toras žmogus drasus labai. Mhm. Jonas Kazimieras labai drasus. Visim pažymė, kad nebijodavo ir mūšį stoti, reiškia, kaip švedų karalius. Tai va, bet to neužtenka. Valdovui reikia išminties ir reikia tam tikros jėgos. Nes jeigu tu esi silpnas, tai tu tada negali pasiskirti stiprių pavaduotojų arba tų, reiškia, pavaldinių. Tu jų tiesiog bijai ir stengiasi apsistatyti ten kokiais nors padlaižūnais ir visokiais. Tai va, čia yra tokia silpno valdovo liūdna pasiekmė valdymo. Tai va, bet grįžkime prie tų kazokų. Čia, na, apie juos jau truputėlį kalbėjom, kur tas didžiausias konfliktas buvo, kad kazokų, tie rejestiniai kazokai labai norėjo tapti bajorais ir tapti sudėtinę respublikos dalimi, kaip pats skirti, nu, kaip bajorai, reiškia, jie įsivaizdavo, kad jie yra lygiaverčiai. O, reiškia, didikai, kurie ten kažkada buvo lietuviais, paskui lenkais dėl Liublino unijos perstumtų sienų, jie matė tose kazokose galimybę praplėsti savo baudžiauninkų ratą. Ir čia toks nesutaikomas interesas. Vienintelis žmogus, kuris galėdavo sutaikyti tas dvi tendencijas, būdavo valdovas. Nu, į kurį kazokų vadovybė buvo įpratusi kreiptis, prašyti paramos ir jie, kaip sakydavo, valdovas mūsų, viskas tvarkoja, mes jam gerbėm, mes jam tarnaujam, jisai mums moka atlyginimus ir išlaiko mūsų statusą, o lenkai, lechai, kaip jie vadindavo, reiškia ukrainietiškai, tai jie yra blogiečiai, kurie nori tą sugriauti, kurie yra prieš valdovą, kurie negerbė ten ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, ir čia tokia, va, toks susidarė tas trikampis toksai interesų. Na, ir atsitiko tokie taktiniai dalykai, kad Bogdanas, nu, mes žinom, kaip Bogdaną Chmelnickį, lenkai paniekinami, vadinam Bogdan Chmel, tai yra pagirios lietuviškai būtų. Nes, nu, šiaip kazokų tos pavardės tokios iš pravardžių kilusios labai dažnai, reiškia, nu, Ksnalivaiko ten yra, ar kiti, reiškia, nu, tokia kilmė yra. Tai buvogi labai protingas žmogus, labai gabus žmogus. Jisai buvo tas vadinamasis antrasis žmogus hierarchijų lauko raštininkas,
nes ten buvo tas atamanas arba hetmanas, čia tas pažodis. Mm. Jis buvo laukarašnikas, nu tai antras hierarchijos žmogus ir ten iš jo reiškiasi vienas magnato žmona atimė. Čia buvo nelaimė pradžia, jis buvo protingas labai žmogus ir, nu, ir tada jisai nu, tiesiog buvo prieš. Ir kadangi buvo protingas žmogus, jisai sugebėjo įtikinti kazokų vyresnybę, kad būtent jį remti ir jisai tampa to žmogum, kuris gali sukurti iš kazokų valstybę. Jis turi pakankamai išminties, jisai sugeba rašyti laiškus, jis supranta bendravimo logiką, jisai gali susitarti su kitais kaimynais, suorganizuoti sąjungas ir taip toliau. Bet ta bazė, sakykime, ta kazokų, jinai yra silpna.